Nebraskos valstijos gyventojas taip džiaugiasi sužinojęs, kad taps tėvų, jog dabar už tai gali atsidurti kalėjime. Džonas Terkelis sako tikrą euforiją patyręs, kai žmona jam pasakė, kad laukėsi berniuko. Amerikietis nutarė šią žinią atšvęsti su trenksmu ir prisipirkė sprogmenų susprogdino juos netoli namų. Sprogmenis vyras pirko specialius leidžiančius mėlynus dūmus, kad visi kaimynai žinotų apie vasarą gimsiantį berniuką. Tačiau sprogimas buvo toks stiprus, kad jį girdėjo net už 5 km esantys vietos gyventojai. Dabar būsimam tėvui gresia metai kalėjimo ir $1000 bauda.